Taigi, su jumis Virginijus ir šiandieną mes pakalbėsime apie pardavimų piltuvą. Tai yra kažkas tokio, sakykime, viršuje yra pas mus internetas, Facebookas, socialiniai tinklai ir klientai žmonės susidomi mūsų pasiūlymu ir patenka į mūsų saitą. Tai tokia iliustracija. Bet gera žinia yra ta, kad pardavimo piltuvas galima sukurti labai greitai ir paprastai. Ir tuo tikslu mes padarėm programą. Mes kviečiame imti ir padaryti pirmą pardavimo piltuvą ir pradėti kurti pardavimus internete. Taigi, kaip matote, kas belieka užėti į saitą, tiesiog registruotis ir jūs 1182 eurų dovanas gaunate nemokamai. Ir ką mes iš jūsų norime, ko mes prašome, kad išbandykite mūsų klubą, nes yra nuostabus klubas, kuris taip tiesiog ir vadinasi Linchpins skaitmeninio verslo akademija. Išbandykite šį klubą, nes čia renkasi žmonės, kurie diskutuoja, analizuoja, gauna medžiagą, susitikimai ir kiekvieną savaitę mes tai darome ir tie susitikimai taip pat yra saugomi platformoje. Pavyzdžiui, užeinu į platformą, užeinu į klubo erdvė ir čia nais atsiveria gyvos transliacijos įrašai. Tai visa tai, ką mes jau praėjome. Ir šitie visi dalykai yra. Ir sekantis bus čia vat datos, jos vyksta, šitie sutikimai vyksta kas savaitę. Ir mes gilinamės į visas paslaptis, bet svarbiausiai yra tai, kad praktiškai galite sukurti savo pardavimo piltuvą. Yra visos pamokos ir tiesiog belieka jums užsiregistruoti. Ir kaip žinia, jūs tai galite atlikti nemokamai. Taigi kviečiu registruotis. Iki susitikimo. Iki.